dieną, bet kadangi trūko lėšų, mes kreipėmės į krašto apsaugos ministeriją, kad pagelbėtų. Ten atsirado savo taisyklės, kurios netokios kaip visą Lietuvoje. Nu, ką darysi, kiekvienas, kaip sakant, kiekvienam garde, kitaip mykė. Teko dar kartą peredeguoti. Toliau planavom, kad šitą knygą pristatysim už praeitais metais per Lietuvos verslumo ataskaitinę konferenciją. Nepavyko. Šiais metais nepavyko. Buvo Aeroklubo 80-metis, nu viskas jau buvo. Gegužės 5 dieną, kaip tik tai jubiliejus, viskas bus gerai, taip pat nepavyko. Ir dabar gavosi dar vienas, kaip vadinam, kazusas. Kadangi krašto apsaugos ministerija įdėjo savo, taip sakant, kažkokių tai pastangų kiekį, lėšų, buvo spausdinama krašto apsaugos ministerijos spaustuvėj, jie išleido 1000 egzempliorių, kaip tarinius, bet valstybės pinigai, valstybės nuosavybė, už pajamuoti krašto apsaugos ministeriją, paimk, nevalia. Mes visuomeninė organizacija, nepriklauso, nu, teko minti slenkščius jau tikriausiai labai seniai, nežinau, čia porą mėnesių kaip jinai pasirodė, nu, bus renginys koks nors, tai va tada renginio proga bus galima. Nu, sutarėm, gešas tai išėjus iš atostogų. Išėjo gešas iš atostogų. Visur atvaikščiom. Bus sklandymo čempionatas. Ar kariškiai dalyvauja? Ne. Nevalia. Nu, tai dabar prezentaciją darom aviacijos muziejai. O, čia tinka. Nu, tvarkoj, tada skelbiam tą prezentaciją, gausim tam viškis atėkti egzempliorių. Nu, gavom prašymą, viskas vyksta, už savaitės, nevyksta. Teisininkai neleidžia to daryti, kadangi jūs esat visuomenininkai, o valstybės turtą visuomeninę organizaciją perduoti nevalia. Jau čia viskas paskelbta, skelbimas laikraštyje yra, kad bus, kad gerai mes turėjom porą egzempliorių. Nu, parodysim iš to, ar tik bus galima. Nu, ir vakar vakare, su direktoriu sakiau, aš jau nebent buvo laiko net pasakyti, kad mes tikrai jau atsivešim. Skandina praėjo kažkoks karinis renginys ir neįvardina, kur, kam bus įdėta. Tai va šiandien su kodėl norite valandą, jis atsirado pas mus sakos. Na, kaip knyga kūrėsi, aš manau, papasakos ponas Antanas. Gaila, kad čia nėra. Iš čia daug yra prisidėjęs, tačiau darbas tikrai atliktas labai didelis ir aš leisiu savo perskaityti Lietuvos aeroklubo garbės pirmininko įžanginį žodį. Lietuva šiandien nedidelis kraštas, o turi didelę, vertingą aviacijos istoriją. Žemės mat gali turėti daugiau ar mažiau tarp dviejų jūrų arba vienos jūros, bet viršus visada begalinis dangus. Šaukinti erdvė. Tada nepristinga nei aukštų kalnų, nei galingos lėktuvų pramonės. Antanas nori būti ore ir atsiranda lietuviškas Antano Gustaičio konstrukcijos lėktuvas Anbo ir jo skadrilė, kuris krenta su Lietuvos ženklais aplink Europą. Mes prisimėm Lietuvą, pasakė du vyrai tolimoje šalia už Atlanto ir įvykdė savo pažadą. Skrido mažo lėktuvėlį ir nuskrido iš šalies apžinybę. Tai Darius ir Girėnas, kuriems tarsi nei vandų nereikia. Kad tik visi žinotų, lietuvių variklis buvo tėvynės meilė. Ir į senovės laikų skamba garsus lietuvių išvedėjo vardas, tai Kazimiras Simonavičius, bajoras Varsėnių krašto, Lietuvos ir Lenkijos karininkas, paskelbęs tyrinėjimus ir projektus, kaip vienas patrankos šovinys gali nešti ir po to paleisti kitą šovinį, o tas vėl kitą ir taip toliau. Toks atrodė būsimas žydysis artilerijos menas, o tapo moderniausia kosminė aviacija aeronautika. Knygoje apie Lietuvos aeroklubą jos autorius Vytautas Ašmenskas pateikė daugiau svarbių žinių, istorijų įdomybę apie aviacijos pradininkus, konstruktorius bei svajotojus Lietuvoje, bet pagrindinė tema čia yra aeroklubo kaip nevyriausybinės organizacijos veikla 1927-1940 metais nepriklausomoje Lietuvos Respublikoje. Tai, kas galėtų atrodyti siaura, tarsi tik vienas klubas, iš tikrųjų pasirodo labai platu. Lietuvos aeroklubo daugiašakė veikla palietė ir atspindėjo daugelį valstybinio, karinio, visuomeninio gyvenimo aspektų, techninę kūrybą ir tarptautinius ryšius, sportą ir jaunimo auklėjimą, leidinius ir taip toliau. Viktoras Šmenskas sukaupta ir pateikima medžiaga, tai pirmosios Lietuvos Respublikos laikotarpio istorijos ypatingoji aeronautikos dalis, aišku, ir neįkainuojama medžiaga šalies istorijoje.
na, labai trumpai, centro programa, aišku, knygos yra, ir dabar aš manau, jūs galime ją duoti pasižiūrėti, šitą egzempliorių, ir paprašysiu poną Antaną, techninės subtilybės. Gerbiami skrydžio broliai, sparno broliai, taip sakant. Lietuvos buvo istorija 85 laikų tarsi artima. Ir praktiškai, kada tenka domėtis šios istorijos, sakant, eiga, domėtis tuo, kas vyko vienu ar kitu periodu, praktiškai anksčiau tų dokumentų ypatingų nebuvo. Nebuvo daug ko, daug kas buvo praktiškai beveik užmiršta. Todėl ir Lietuvos aeroklube kilo tokia idėja, kad reikėtų kaip tai tokio koncentruot medžiagą, paruošt, apiforminti ir kapitaliai parengus, suderinus atitinkamai patikslinus ir su aviacijos muziejų ir atitinkamai, taip sakant, dar su gyvais esančiais liudininkais konkrečiai periodų. Ir tokiu būtų buvo priimtas toks, nu, pilnai pritarta pono Viktoro Ašmensko iniciatyvą šiuo atžvilgiu, kad reikia rimtai jūs jeigu šitą knygą ruošti ir išleisti. Reikalas tas, kad tikrai mums pavyko, nes šiandieną praktiškai belė turbūt vienintelis konkretus liudininkas, kuris būtent nuo 27 metų sekė Lietuvos aeroklubo žingsnius visais periodais. Ir nepriklausomus Lietuvos, tai yra laikotarpiu nuo 27 iki 40 metų, toliau okupacijos laikotarpiai, kurie taip pat praėjo kelis periodus, vokiečių okupacija, pirmoji sovietų, vokiečių, antroji sovietų, taip pat šitas dalykas labai, labai, kaip sakant, nu, aktualus ir politinė aviacija ir aplamai Lietuvos visą aviaciją. Reikia pasakyti, kad čia nepaprastai daug ir didelis pono Viktoro nuopelnas ir jo darbo indėlis. Jo eilį metų jisai labai kruopščiai ruošė, kruopščiai rinko medžiagą, naudojusi, taip sakant, savo archyvų, savo prisiminimai, o jis praktiškai reikia pažinti, kad labai puikiai prisimena visus įvykius, kurie vyko ir prieš kelių Lietuvoje. Taip kad tuo pagrindu ir buvo renkama medžiaga, buvo, taip sakant, derinami šaltiniai, ieškomi, tikslinami šaltiniai. Čia labai didelį indėlį, didelį nuopelnas yra Lietuvos aviacijos muziejaus, kuris patikrino, parėmė ir šitą lentinį leidinį iliustravo, arba pateikė iliustracijai visą eilę nuotraukų, kurios būtent išplečia ir pagyvina patį, taip sakant, leidinį, pačią knygą. Taip kad čia yra šita knyga, pirmoji knyga, yra praktiškai tikrai tik pirmoji knyga viso to darbo ir visos medžiagos, kuri rengiama Lietuvos sportinės aviacijos istorijai įamžinti. Antroji dalis yra praktiškai taip pat bus galbūt pavadinta, ar vienaip ar kitaip dar nėra visos pavadinimų, galbūt Lietuvos aviacijos sportas okupacijos vertenuose. Nu ir toliau, trečioji dalis, tai yra taip, Lietuvos aviacijos sportas jau Lietuvoje atgavus nepriklausomybę. Šiandieną pristatome būtent pirmąją dalį, visoje atveju pažinti, tai būtų prašymas visų, kurie, kaip sakant, skaitys šitą knygą, jeigu pastebės kokius nors, ar tai netikslumus, arba, taip sakant, kokį tai, nu, patikslinti kai kuriuos faktus, labai kviečiame visą informaciją arba Lietuvos aviacijos muziejui pateikti, arba tiesioginį Lietuvos aeroklubui. Nu, aš tikrai norisi padėkoti čia visiems susirinkusiems, svarbiausia atkartu ir dar kartą priminti Lietuvos aviacijos muziejus nuopelną pono Girigišo Ramoškos, kuris irgi nepaprastai daug padėjo tikslindamas ir, taip sakant, patardamas, kaip, nu, tiksliau atspindėti vieną ar kitą aviacinį įvykį. Taip kad norėtųsi, kad šita knyga tikrai taptų galbūt ir kiekvieno jūsų
nu, tokia nuosavybė, kaip sakant, kad galėtų ir susipažinti geriau su tuo, kas būtent šiame laikotarpyje vyko. Nes daugelis dalykų dabar yra jau užmiršta. Ir ši knyga kaip tik yra skirta tam, kad atgaivinti, parodyti, kokį didelį darbą Lietuvos aeroklubas atliko prieškarių laikotarpiu ir paruošdamas rimtą bazę į aviacijos sporto vystymui vėlesniais periodais. O aš tiek trumpai galbūt ir norėjau atkreipti jūsų dėmesį į šią knygą. Tai gal pana Sauliau, gal pasakysim, ką nors. Nežinau, teko šiek tiek padirbėti su gyvus prieš tas tikas, todėl iš techninės pusės, kompiuterio maketavimas, iliustracijų ruošimas. Ir tikrai mačiau, kiek ir ponas Viktoras surinko medžiagą. Ir po to įgytis pas Kinomoską padėjo dar visą medžiagą sudėti į knygą. Gaila, kad nebuvo galimybės muziejui pabaigti šio darbo, todėl teko perduoti krašto apsaugos ministerijai. Tikėkimės, kad jie per geriausią vietą duos vietoj šią knygą į Lietuvą. Tai bus ir paminklas Lietuvos prieškarinių vietovių ir knyga patrauksinti ir jaunesnius susidomėti šitame. Ačiū. Tikrai išlyko viskas kaip buvo, šiek tiek perstumdinta, pakeistas formuluotas kažkur, kableliai ne ten sudėti, žodžiu. O dabar Viktorai jau porą žodžių. Mėlėjai, aviacijos žaidėjai, kurie sugrįžo šiandien ir pasiklausyti prie šitos knygos pirmosios dalies pristatymą. Pirmas, čia gal pirmą diplomą, gal tai reikėtų galima sakyti, na, kol kas tai pirmą dalies, antrą dalies, trečią dalies. Nu, čia ir dar toliau kas iš pasitaršio. Pirmiausiai, aš dar kartą pakartoju ir gerbimų skirius ir dabaras vardų pasakyti žodžius, kad aš asmeniškai labai dėkuoju visiems tiems, kurie padėjo rytą medžiagą. Aš žinoma, kad paskutį laikų, ypač, kad aš pradėjau dirbti, tai buvo viskas tvarkoj, paskui gyventi, tai dar, kad man svečiai blogai, labai buvo. Labai apsaugino darbą, tačiau iš vis tik čia nepaminėta knygoj, bet tai mano anūkas, kuris dievai atris, būsimasis, ir spėjėlis jo, ir paskui daktį, žinai, geografiją vieną, Arnarą Auskinį, mano šemietį, kuris padėjo tą juodą darbą. Medžiagą surinkti, paskui ją derinti, perdarbuoti, žinoti iš vienos vietos, arba žinos yra vienos knygos, kitos yra kitos knygos, kitos kitos knygos, mums dar žinos, kaip savo tą patį dalyką.